Artimiausią naktį debesuota su pragiedruliais. Daug kur trumpai nestipriai palis. Vietomis rūkas. Vėjas vakarinių krypčių 4-9 metrų per sekundę. Žemiausia temperatūra 5-10 laipsnių šilumos. Rytoj dieną debesuota su pragiedruliais. Vietomis daugiausia pietiniuose ir rytiniuose rajonuose trumpas nedidelis lietus. Rytą ir vakare vietomis rūkas. Vėjas vakarinių krypčių 4-9 metrų per sekundę. Aukščiausia temperatūra 8-13 laipsnių šilumos. Vilniuje naktį trumpas nedidelis lietus, rūkas. Žemiausia temperatūra 7-9 laipsniai šilumos. Dieną trumpas nedidelis lietus, aukščiausia temperatūra 9-11 laipsnių šilumos. Lapkričio 4-ąją kai kur trumpas nedidelis lietus, naktį ir rytą daug kur rūkas. Vėjas naktį besikeičiančios krypties 4-9 metrų per sekundę, dieną pietryčių 8-13 metrų per sekundę. Temperatūra naktį 1-6 laipsniai šilumos, dirvos paviršiuje šalnos iki 5 šalčio, dieną 7-11 laipsnių šilumos.